Sniego laiškanešys. Šitą aną surasti ir nuo vaikų jam šitą atiduoti. Ha! Paimk ir mane kartu. O kas tu toks? Mane vadina Sargiuku. Paimk ir mane, drauge. Aš padėsiu jums surasti kelią. Ha! Iš tiesų, dviem linksmiau. Tai kur čia ką rasi? Dabar eisim... Čionai eisim, arba ne, o gal štai čia, o gal tenai, čia, ar ten, šiandien, ar ten, ten, ar šiandien, ar ten, a. Ei, tu, kaip tave ten, pasakyk, kaip surasti tą, na, kaip jį ten šitą, na. Pau, senelį šaltį. Mums labai reikia jam štai va, šitą va, o šitą atiduoti.
Čia kažkas įdomaus. Štai šita. Na ko, tyli, akis vartydama, kelių nežinai, a? Duokite, aš nunešiu. Ne, man jis visų brangiausias. Už tai jis man ką nors padovanos, pamatysi. Ką, vištytė? Ką tu, brangesnį? Antytė. Ne, dar brangesnį už tai. Nejaugi žąsį. Vadinasi, už šitą laišką senis šaltis duos, ką tik panorėsi. O jeigu mes tą laišką ir iš senio šalčio už šitą laišką visko gausim, ko tik panorėsim. Pasidalinkim. Nenoriu dalintis. Pačiai pravers. Nenori dalintis? Tada viską atimsiu. Šunys. Kur pavojus? Štai kas išdryso mane žadinti. Mes nenorėjome žadinti. Mes ieškome šito to, na kaip jį tenai. Senelio šalčio. Mes nežinom, kur jis gyvena. O kam jis jums? Mane šitie nulipdė ir liepė jam anava. Štai, va, liepė šitą perduoti jam. Laišką. Taip, tą patį. O kur eiti, mes nežinome.
Taip, reikalas svarbus. Gerai, eime, palydėsiu. Ačiū, mane išgelbėjot. Oi, o kur šitas, namas, kur tas, kaip jį ten? Pažiūrėsim. Mielas senelis Šalti, atsiūs mums, prašau. Vištytė, antytė. Kiškutį. Tyliau. Ėriuką. Tyliau sakau. Atsiūs mums eglutę. Eglutę? Atsiūs mums eglutę, ji labai reikalinga. Laišką tau perduos besmegenis. Kuris iš jūsų senis besmegenis, a? Mane, vadinasi, nulipdė ir pasakė, kad aš jums šitai nuneščiau, kaip jį ten užmirštų. O štai šitie laiško. Pagrubė. Tai štai kaip. O jūs nenaudėliai.
Na, va tau, senė besmegenė, drąsiajam vaikų laišką nešiu. Aš duosiu eglę gražuolę ir maišą dovanų. Nuneši vaikams ir pasakysi, senelį šaltis sveikina visus vaikus su naujaisiais metais. Besmegenis laišką perdavė. Šitą eglę pats senelis šaltis išrinko. Kokia sarota. Kokia graži. Graži. O iš žaliuokį. Thank you.